neminėsiu prekybos centro, bet tas nutiko man praeitą savaitę, kada aš norėjau pavyzdžiam nusipirkti tam tikro produkto ir tiesiog, na, ėjo berniukas, paklausė, kuo galiu padėti, konsultantas, sakau, kokia nuomonė tavo membrana yra geriausia, tai yra ta tipinė klaida, a, šita stora, turbūt gera. Tai va, tai iš tiesų tos informacijos yra ir kaip ir sakau, na, turint tokią virš 50 produktų rinkoje, natūralu, kad visko neįmanoma žinoti. Bet tą viską paprasta sužinoti ir išmokti, žinant pagrindinės savybės. Arba žinant abicelę. F raidė – funkcinis sluoksnis. W raidė – tai yra vandens laidumo klasė ir visą laiką turi būti W1. Ir T raidė – temperatūra. Maksimali plus 100, minimali minus 40. Ir tamprumas. Sakykime, jau tos tris savybės turint, jau tu turi labai kokybišką produktą. Tamprumas yra papildoma savybė, kuri šiltam stogam stoguose visiškai nesvarbu. Jinai labiau akcentuojama, sakyčiau, šaltuose stoguose, šaltuose palėpėse. Taigi tamprumas šaltam stoge labai svarbu, šiltam stoge jokio skirtumo.